reikia atlikti tokią mažą chaltūrikę, kaip sakoma. Reikia betono. Porą štolpę betono. Bet čia, kažin, nėra. Ne, nėra. Kito. Norėjau, tokia būna plastikiniais maišeliais patogiau. Vienas, du. Blemba, mašiną statinį išleidžia. Prie kažkada darytos terasos turiu padaryti laiptelį, tokį vieną papildomą. Vaikai ten yra maži, tai atseit kaip ir per aukštai jiem laipyti. Tai va. Žiūrė, pasimsiu medžio. Vieną pagaliuką tokį. 3,30 ilgio. Užteks ten vienai pakopai padaryti. Čia reikia padaryti laiptelį dar vieną. Per vieną lentą. Nes tiesiog čia yra per tris, o kiti laipteliai yra per dvi lentas. Tai nusardom, įsiimsim šitas dvi plytas, nereikalingos yra. Tas mažikes perkelsim šičia, kaip tik gaunasi toks kraštas to pločio. Ir bus, manau, labai gerai. Tai nusardom tą visą vieną pakopą. Nes vis tiek mums reikia prieiti prie bendros konstrukcijos. Čia yra jetoba, vadinasi, jetoba lentus. Labai stipru, nu, labai kietas kietmetis. Varžtukai irgi specialūs yra, terasiniai, tokie va, su priešingos krypties sriegiu. Vienas, sakykime, įveržia, kitas pritraukia lentą. Tikrai labai geri varžtai, nerudijantis. NKT firmos, 6 milikų storio, 6 cemų ilgio. Na va, plytos nuimtos. Čia jau matau. Skrusdėlė savo namus pasidariusios. Šita pakopa irgi, kaip matot, yra ant dviejų L-vinkelių. Tai tą patį darysiu ir ant tos pakopos. Dar dėsiu du L-vinkelius. Šičia išgręšime ir įdėsime dar du, kad kiekviena pakopa būtų ant įbetonuota, kad nebūtų vaikščiojimo. Galėčiau aš ten, aišku, sujungti ir čia, ir čia, ir padaryti, bet vis tiek atrama yra papildoma. Tai aš manyčiau būtina. Šitai terasai yra jau 2 metai, kai padaryta. Nu va, dvi skylės išraustus. Apie 50 cm kažkur gylio. Laiptukai pakaks, lietus užėjo, blamba. Tam, dam, dam. Kaip ir tokia primityvi konstrukcija padaryta. Matosi vinkeliukai, vienas kitas. Suksim lentas ir būtų viskas. Šitoje vietoje toks nedidelis mažas darbelis. Ne, tiesiog buvo nuspręsta, kad dviejų laiptų užtenka, bet jeigu jie pergalvoja, sako, vaikai maži, laipyti gan aukštoką, tai uždėjau trečią laiptuką, tai dabar bus tikrai patogu. Lentos tai labai kietos iš tikrųjų. Žiauriai. Viskas. Atliktas darbelis. Turės dar vieną laiptelį. Nu jo, o dabar jau jo patogu likti teisingai. Super. Liuks. Oh yeah. Žiūrėkit. Statosi namas ir cielais lapais neša gipsą. Meta lauko. Kiek pinigėlių šaibų meina. Neša ir meta. Prieisiu net truputį arčiau, specialiai. Jo, iš tikrųjų, kai pagalvoji, tokie va smulkus, tokie, sakykim, kaip aš va, kaip va, Julius emigrantas, mes tai labai taupom iš tikrųjų medžiagas. Bent jau aš asmeniškai tai tikrai labai skaičiuoju, kad žmogui būtų ko pigiau. Kitas iki iš nieko padarai kažką. O čia. Ir iš tikrųjų tai esu matęs ne kartą, ne du, žinokit, tuose didelėse statybose ten meta viską. Realiai ta viena plokštė, sakykim, grubiai kainuoja, sakykim, 15-18 eurų gipso. Tai prašau, ten kokias 8-9 išmetė. Įsivaizduokit Lietuvoj taip. Aš nuinu pas kažką, priperku medžiagų ir šitaip į konteinerį.
Turbūt mažiausia, kas būtų, tai į kailį gaučia. Jo, šiandieną judame toliau. Jau važiuojame prie to garažo. Pradėsim ten kažką veikti. Tai truputį, kaip nuvažiuosiu, aprodysiu, papasakosiu. Tiesiog pateiksiu savo pastebėjimus, savo nuomonę apie tai, kas yra ir kaip turėtų būti. Kągi, bičiuliai, važiuojam, važiuojam. Skubam. Vietelė, žinokit, tai pasaka, šita vieta, kur tas garažas yra. Čia nasi, kai buvau atvažiavęs, tai net stirnos lakstė. Toks miškelis, tikrai, žinokit, super. Stalažai barška vidui, mašinai. Kur čia pasistatyti? Atvykote. Atvykote. Čia gal įsuksim prie pat. Jo, čia va, kaip jau mato, tas garažėlis toksai va, stovio konstrukcija. Paukščiai, ramybė. Argi čia darbas? Čia atostogos. Prašom. Dabar aš taip eisiu truputį aplinkui, o jūs tiesiog pažiūrėkit, ką matot neįprasto. Aišku, aš paskui parodysiu, paaiškinsiu, kas tas neįprasta, bet jūs truputį pažiūrėkit, ar matot kažką neįprasto. Ir parašykit į komentarus, ką pastebėjot. Bet sąžiningai parašykit, nors paskui išgirsite, ką aš turėjau mintį, bet tiesiog šiaip įdomu, ar jūs esat pastabus. O dabar toliau. Matot? Be didelių pastangų. Šitos įstrižainės duoda stabilumą. Turbūt suprantate, kad ne. Čia jų praktiškai tų įstrižainių nėra. Dabar apie tą klausimą, ką pirmai sakiau, ar pastebėjote. Matote? Puikiai matote. Baisu, žinokit, kaip žmonės dirba. Negi buvo sunku sudėti, vat, įstrižainės dangt, dzangt į kiekvieną praliotą vadinamą, kiekvieną tarpą ir turi stabilų reikalą. Tai va, vargšai medžiai kenčia, kad išlaikytų garažą. Ir šitas pastatas, vuolia, žmogui atsėjo 13 štukyčių eurų už darbą. Lipame ant stogo, parodysiu ir stogą. Visa siubuoja, kamera gal to neperteikia, bet va, aš praktiškai tik vos pajudėjau. Vietomis jau atšokė. Gal dabar labiau matysis. Matosi? Aš praktiškai be jokių didesnių pastangų, tik tai truputį, va, kai sakoma, pajudinu. Iš tikro, teks pasižiūrėti, dedant į strižainės, teks pasižiūrėti, ar aplamaitas garažas nepasviręs nei vieną pusę. Tai teks realiai jį vėl pasitikrinti ir atstatyti tinkamai tiesiai. Ir tik tada susimontuoti į strižainės. Aš jį išnekinau, kad dėsime vidų į plokštę. Tai ta plokštė tikrai suriš visus baltius. Sakykime, visas skirsinius, visa kita, ir tikrai duos dar papildomo didelio stabilumo tam visam daiktui. Nes čia, žinokit, jis yra nemažas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, realiai 13 metrų ilgi ir plotis. Ai, plotį galima paskaičiuoti šitais. 1, 2, 3, 4, 5, ten pusė ir čia pusė, praktiškai 6 metrai, 13 ant 6. Tai čia, žinokit, yra nemažai, čia yra apie, nežinau, kiek čia, 80 kvadratų.
Tai va, tai toks mūsų laukia darbelis artimiausias 2 savaitės ir blemba, bet kaip va vaikšto, jisai visas juda. Bam, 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 bam. Tai va, tai ką aš čia šiandien darysiu? Reikia susidėti tą cetrį aplinkui užsibaigti. Ten anas galas nėra užbaigtas. Tai ir pasikasti reikės ir visa kita. Turim čia to cemento, to cementinės tos plokštės, taip jaustysim. O paskui bus aplinkui visur lentos, bus 2 durys, va kaip matot, čia šitos vienos didelės, tai irgi pačiam pats darysiu. Viršui reikės padaryti langą pailgą, irgi reikės sugalvoti, tai tiek vieną, tiek kitą. Ir aplinkui bus visur lentos, iš vidaus aš jam įsiūliau dėti plokštę, o lentelės, tos vadinamos lentos didelės, tiesiog va užsileistai pancetrio. Ir gausis toks kaip pamatukas. O taip, gražiai kažkiek užleisim. Ir paskui dar papildomas reikalas. Tai nuardysim šitos kamurkės visą šitą sieną. Padarysime stogelį. Čia bus sienelė. Šitos durys persikels tam kampe. Ir čia dar bus toliau sienelė ir užsidengs stogelis. Čia, kaip matote, turime ir ruberoidą. Antrasis sluoksnis yra. Ar jisai geresnis, ar jisai blogesnis už ikopalą, negaliu pasakyti, bet tai va, tai tada nieko šia daug jau sakau, kaip šiandien neparodysiu. Plemba. Durys užsirakinusios. Ai, turiu raktą. Pirmas video toksai va tiesiog parodau, papasakoju, kaip kas ką. O paskui sekančiuose video jau daugiau parodysiu pačio darbo. Čia tiesiog norėjau parodyti patį objektą. Nu jo, šoninės lentos matosi kaip ir įsuktos. Gerai, kad skardelę uždėjo tą tokią lašėjimui į būsimą kažkokį tai lataką. Tai nors tie gerai, nes kad jinai yra ant viršaus, aišku, dėsis paskui vėliau tokios irgi skardelės uždengiančios. Na, bet čia jau kitom dienom nupirksiu. Aš galvoju, kodėl jie šitą stulpą, šitą skersinį taip aukštai dėjo. Kodėl negalėjo būti žemiau. Kažkaip keistai čia viskas, taip nežinau. Kodėl, bet man tai keistai. Tai va, tai aprodžiau, kažką tai papasakojo, paaiškino kaip kas ką. Jeigu turit kažkokių tai klausimų, tai galit klausti. Tikiuosi, čia elektros yra, nes generatoriaus tai neturiu. Eisiu dar ieškoti elektros, tikiuosi, kad rasiu. Tiesa, sakė, jisai turi kokius 4 tuos namelius. Tai dar prašė ateity pakeisti šitą karnizą, tą aukštesnį, nes ten supuvusios lentos. Ir žiūrėkite, kas tenais vasarnamis, pirmoj eiliai palei jūrą ant skardžio. Argi nepasaka turėti tokioj vietoj namelį. O čia matau, pas kaimynus irgi vyksta kažkokia renovacija, fasado šiltinimas. Sakė, tame garaže kajakus laiko, bus 2 patalpos, bus perskirta. Gal sakiau, gal nesakiau, nežinau. Jo, čia truputį atsikasiu pasižiūrėti, kokio čia pločio jie to plokštės dėjo. 40 cemų. Problema bus. Vos toj problema, baterijos baigėsi. Kodėl čia šitaip? Bjaurus su ta plokštė. Iš tikrųjų.
bet kažkaip tai. Net skamba tuštuma, kaip reikia viską žiūrėti, šičia irgi va supasi kaip dėja, padėk, nu žinok ir hebra, pykstu aš. Viską išimčiau ir iš naujo pradėčiau, padaryčiau lygiai, galėtų blemba su šilkinėm kojinėm čia žinėti, o dabar tai eini ir kliuvo kojas. Čia kokie 2 cm pusantro nusėdė, net turbūt gal tą kamerą matosi, nežinau. Čia pakrypė. O tą gerbuvį jau baigiu aptvarkyti. Kaip matot, daug gražiau, negu kad buvo. Čia dar nieko nedariau šitam kampe. Bet čia taip pusėdalinio yra. Nu ir čia, matyt, pradėjau. Tiksliau jau baigiu, liko vieną plokščią ten gale. Ką žinau, daugmaž tiesiai. Aišku, dar su trinkeliam atsiriams. Kažkiek pasitiesins, iš čia lentos prispaus. Ir bus gerai. Svarbu, jisai vertikaliai yra. Tiesiai stovi. Laikas bėga tai labai greitai. Nu tai su tais cetriais. Viskas padaryta, viskas atlikta. Persisukinėjo tos vadinamas kraštinės, kaktinės, gaktinės, koks skirtumas, kaip pavadinsi, taip o nepagadinsi, lentas, nes čia irgi, o jau tamsu iš tikrųjų, pornografija tokia padaryta vienu žodžiu, nei 2, nei 9, jokių lygių, jokių suvedimų, jokio nieko, nes būtent tas kampukas, kur yra dėl ruberoido, jis aukščiau už lentą. Tai kaip paskui kampuką uždėti metalinį, aliuminį. Vargstu vyrai, vargstu, žinokit. Dar truputį padirbėsiu ir važiuosiu, šiandien užtenka. Reikia čia su juo susiskambinti, reikia šį beitą susiderinti. Nu tai ką, žinau. Tiesiai atrodo, ne? Truputį teko pakoreguoti, kaip viską nuėmiau. Nebuvo visiškai tiesiai, o dabar tai atrodo tiesiai. Aišku, čia didelio skirtumo nėra, bet akiai maloniau žiūrėti. Šito šono neusibaigiau, nes jau tiesiog esu toks pusiau dužęs iš tikrųjų. Mūsų rankos kyla. Tai čia rytoj atvažiuosiu. Rytoj padarysim, rytoj stogą lydysiu. Nes Danijoje rytoj laisva diena, kažkokia ten, nežinau, konstitucijos diena, kažkokia nesąmonė. Tai greičiausiai niekas nedirbs, o man ir žvyro reikia, kad dėti tas trinkeles ir šiaip dar šiuo bei to reikia. Tai darysiu tai, ką galiu daryti, tai va, užsilydysiu dangą. Tai nu, susirinkti kabelius, elektros nedasivedžiau iki čia. Tiesiog irgi vėlgi nepagalvotas niuansas. Negalvojau, kad bus labai toli razetė ten tam name. Tai per 3 prailgintojus tokius neilgus turėjau mašinai, tai kiek galėjau, tiek dasitempiu, bet reikės susukti į garažą, pasiimti porą ryčių. Turiu aš tą ryčių, nežinau, kokias 3 turbūt. Reikės pjausti tas trinkeles ir visa kita, tai elektros reikia. Bam, bam, bam. Ei, bet dienį kitai faino, ne? Tai dabar tik šokti ir maudytis į tą jūrą. Paukštukai tik čilba. Alyvos jau žydi. Čia buvo prie to namo atvažiavę irgi dirbo danai. Tada tai pagalvojau, jeigu ką blogai prisidirbs, tai bus arti objektas perdaryti kitą. Neprisišnekėk, žydrūnai. Jo. Tikrai truputį dužęs toks esu.
Puiku. Tai ką, draugai. Ačiū. Ačiū, kad išklausėt. Ačiū, kad pažiūrėjot. Turėjot kantrybės su manim praleisti pusvalanduką. Iki sekančių kartų. Iš šito objektėlio. Taip, taip. Čia daug dar ko reikia daryti. Lentos bus įdomiai šoninės. Nu, vienu žodžiu. Neužbėgam įvykiams už akių, važiuojam namo, o jums visiems ačiū žiūrėjimą. Ate visiems. Iki.